Apsipirkimas prekybos centre mums turėtų teikti didžiulį malonumą. Tačiau dažnai vos tik atvykus tenka giliai įkvėpti. Ir pasakyti savo. Suteik man jėgų, tik kelis abi. Jei jūs galiausiai laimingai apsipirkote, dažnai visgi apima didžiulis tingulys pastatyti vežimėlį į vietą, tad mielai paliekate jį pastatyti už jūs kitiems. Visa tai kartojasi diena iš dienos, metų metus. Daugelis susitaikėme ir jau nebekreipiame dėmesio į šias, nors ir labai svarbias, bei mūsų gyvenimo pilnatvę kuriančias smulkmenas. Taip pat turbūt iš jūsų atminties jau niekada neišdils ir nuo jūsų rankų niekada nedings sunkių maišelių žymės, kuriais apsikrovę kasdien eidavote namo. Turbūt dar ir dabar jums maudžia rankas nuo vakarykščio apsipirkimo. Stop! Laisvė tavo rankoms! Briedis, tai tavo problemų sprendimas! Užsikabink maišelius ant briedžio ragų, nes neštis ant jų labai patogu. Niekur neveržia ir niekur nespaudžia, dar suteikia tavo rankoms visišką laisvę. Užsikabink maišelius ant briedžio ragų, nes neštis ant jų labai patogu. Niekur neveržia ir niekur nespaudžia, dar suteikia tavo rankoms visišką laisvę. Galiu kalbėti telefonu. Galiu šukuotis, nosį papudruoti. Galiu pasikasyti, kišenėje rankas laikyti. Galiu iškelti jas aukštai. Ir užsikabink maišelius ant briedžio ragų, nes neštis ant jų labai patogu. Niekur neveržia ir niekur nespaudžia, dar suteikia tavo rankoms visišką laisvę. Užsikabink maišelius ant briedžio ragų, nes neštis ant jų labai patogu. Niekur neveržia ir niekur nespaudžia, dar suteikia tavo rankoms visišką laisvę. Užsikabink maišelius ant briedžio ragų, nes neštis ant jų labai patogu. Niekur neveržia ir niekur nespaudžia, dar suteikia tavo rankoms visišką laisvę. Užsikabink maišelius ant briedžio ragų, nes neštis ant jų labai patogu. Niekur neveržia ir niekur nespaudžia, dar suteikia tavo rankoms visišką laisvę. Nepaprastas! Jis patogus ir lengvas ir labai stiprus. Gali išlaikyti labai daug maišų. Ir dar toks stilingas, praktiškas, madingas. Mane jis padarė laimingą. Kokia aš laiminga dabar? Užsikabink maišelius ant briedžio ragų, nes neštis ant jų labai patogu. Niekur neveržia ir niekur nespaudžia, dar suteikia tavo rankoms visišką laisvę. Briedis, tai nevaržoma laisvė tavo rankoms, nes jis yra labai praktiškas, labai lengvas, patogus, talpus, ekonomiškas, nevaržantis, naujoviškas. Laisvė tavo rankoms!